Garbėzu Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks vasario 22 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpaties apaštalų karaliaus. Ateikite pagarbinti viešpaties apaštalų karaliaus. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai giedokim, šokim iš džiaugsmų mūsų išganimų uolai, dėkodami eikim jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Ateikite pagarbinti viešpaties apaštalų karaliaus. Juk viešpas didis dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausuma padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties apaštalų karaliaus. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime knipti. Klaupkime prieš viešpatį mūsų kūrėją. Juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpaties apaštalų karaliaus. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieta širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje masų dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpaties apaštalų karaliaus. Per 40 metų atgrasitoji kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl iš rūščiai prisiekiau, jie niekada neįžengsi mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpaties apaštalų karaliaus. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Ateikite pagarbinti viešpaties apaštalų karaliaus. O Dievo balso pašauktas, žvėjį tinklus tu numetėj ir irkus, bet garbė spindi dangaus raktus turėdamas. Tvirtybė meilės liūdijas paskelbė valdžią žiniai mums. Visas avis tau atvestas, nuplautas meilės priimi. Kas ir suklūpęs, stovi tu, bažnyčios atspari, oa. Jokia jėga jos neįveiks, per amžius spindi į tvirtą. Tu, Kristaus pavestas, švieti visiems ir brolius stiprini, lyg pranašas tu mums visiems skelbi gyvenimo žodžius. Vienybė saugok, kaimenės, kad amžiams vaisių duotų jį, apgink nuo priešų ampulių, į ganyklą šviesos nuvesk. Te Kristui bus garbė didi, kad mes tavų užtarimu įžengt galėtume visi į džiaugsmą pro dangaus vartus. Amen. Viešpats tarė Simonui, nebijok, nuo šiol jau žmonės žvejosi. Viešpats tarė Simonui, nebijok, nuo šiol jau žmonės žvejosi. Dieve, tu esi mano dievas, tavęs aš ieškau. Ilgisi tavęs mano gyvastis, trokšta tavęs mano kūnas, kaip sausa pavargus ir perdžiūvus žemė. Leisk šventovėje tavimi man gerėtis, leisk regėti tavo galybę ir garbę. Tavo ištikimoji meilė užgyvasi man brangesnė, mano lūpos skelbė tavo šlovę. Šlovinsiu tave, kol gyvensiu, tiesiu rankas į tave, šaušysi tavo vardu. Sotus aš būsiu lyg po turtingų vaišių, šlovinimo giesmės džiaugsmingai giedosiu. Atsimenu tave gulėdamas guolį, mastau per keurą naktį. Kad tu mano pagalba, tavo sparnų pavėsi, krištau iš džiaugsmo. Prie tavęs aš glaudžiuosi, tavo dešinė mane palaiko. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Viešpats tarė Simonai, nebijok, nuo šiol jau žmonės žvejosi. Tu esi Mesijas, gyvojo Dievo sūnus.
O tu esi palaimintas, Simonai Petrai. Tu esi Mesijas, gyvojo Dievo sūnus, o tu esi palaimintas, Simonai Petrai. Šlovinkite viešpatį visi viešpatys kurtieji, garbinkite ir didžiai aukštinkite jį per amžius. Šlovinkite viešpatį dangus, šlovinkite viešpatį viešpatės angelai. Šlovinkite viešpatį visokie vandenys esantis viršum dangaus kliauto. Šlovinkite viešpatį visos galybės. Šlovinkite viešpatį saulė ir mėnulį. Šlovinkite viešpatį dangaus žvaigždynai. Šlovinkite viešpatį rasos ir lietus. Šlovinkite viešpatį visokie vėjai. Šlovinkite viešpatį ugnie ir kaitra. Šlovinkite viešpatį speigai ir karščiai. Šlovinkite viešpatį rasos ir pūgos. Šlovinkite viešpatį visuma ir šalnos. Šlovinkite viešpatį ledai ir sniegynai. Šlovinkite viešpatį naktis ir dienos. Šlovinkite viešpatį šviesa ir tamsybės. Šlovinkite viešpatį žaibai ir debesis. Te šlovina viešpatį žemė, te gieda jam gyrių ir te aukština jį didžiai per amžius. Šlovinkite viešpatį kalnai ir kalvos. Šlovinkite viešpatį želmenys augantis dirbai. Šlovinkite viešpatį vandens šaltiniai. Šlovinkite viešpatį jūros ir upės. Šlovinkite viešpatį banginiai ir visa, kas jūroje plauko. Šlovinkite viešpatį padangių paukščiai. Šlovinkite viešpatį žvėris ir visi galvijai. Šlovinkite viešpatį vaikai žmonijas. Šlovink viešpatį Izraelį, garbink ir didžiai aukštink jį per amžius. Šlovinkite viešpatį viešpaties kunigai. Šlovinkite viešpatį, kurie jam tarnaujat. Šlovinkite viešpatį teisiųjų dvasios ir sielos. Šlovinkite viešpatį ištikimieji ir nuolankie širdžiai. Šlovinkite viešpatį Hananiją, Azariją ir Mišaelį. Garbinkite ir didžiai aukštinkite jį per amžius. Šlovinkite tėvą ir sūnų ir šventąją dvasią. Garbinkite ir didžiai aukštinkite jį per amžius. Šlovinamas esi dangaus aukštybei, aukštinamas ir garbinamas per amžius. Tu esi Mesijas, gyvojo Dievo sūnus. Tu esi palaimintas, Simonai Petrai. Viešpats tarė Petrui, tau duosiu dangaus karalystės raktus. Viešpats tarė Petrui, tau duosiu dangaus karalystės vartus. Giedokite viešpačiui naują giesmę, šlovinimo giesmę susibūrė jo ištikimieji. Tesidžiaugiu Izraelis savo kurėjų, sūnus Ziono savojų karalium. Te šlovina jo vardą šventiškais šokiais, te skambina lyra, te būgnėje būgneriais, te gėda jam šlovinimo giesmę. Savo tauta juk džiaugiasi viešpas, kukliuosis pergalė puošė. Te džiugoja ištikimieji garbę pasiekę, iš džiaugsmo te gėda visą naktį. Džiaugsmingai lūpos te šlovina Dievą, o rankoje dviešmenį kalaviją te laiko. Kad tautų nedorėliams atmokėtų ir gentims teismą surengtų. Jų karalius sukaustydami pančiais ir jų didžiūnus grandiniam. Vykdydami teismo sprendimą, tai garbė bus Dievo šventieji. Garbė Dievai Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Viešpats tarė Petrui. Tau duosiu dangaus karalystės raktus. Dievas jau nuo senai išsirinko mane iš jūsų, kad pagonis iš mano lūpų išgirs evangeliją ir įtikėtų. Ir Dievas, kuris skaito žmonių širdyse, paliudijo jų naudai, duodamas jiems šventąją dvasę, kaip ir mums. Jis nepadarė skirtumo tarp mūsų ir jų. Tikėjimų numazgodamas jų širdis, padarysi juos didžiūnais visoje žemėje. Atsimins tavo vardą viešpatie visoje žemėje. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Padarysi juos didžiūnais visoje žemėje. Viešpatarė Simonui Petrui, meldžiausi už tave,
kad tavasis tikėjimas nesusviruotų, o tu sugrįžęs stiprink brolius. Viešpats tarė Simonui Petrui, meldžiausi už tave, kad tavasis tikėjimas nesusviruotų, o tu sugrįžęs stiprink brolius. Šlovė viešpačių Izraelio dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mūsų galingą, savo tarną Dovydo namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mūsų išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotims iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoj, be visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiai pranašu, nes tu eisi pirmą viešpaties, jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui tėvui ir sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Viešpats tarė Simonui Petrui, meldžiausi už tave, kad tavasis tikėjimas nesusviruotų, o tu sugrįžęs stiprink brolius. Brangus broliai ir seserys, iš apaštalų gavę dangiškai paveldą, dėkokime savo tėvui už visas dovanas. Te šlovina tave apaštalų choras viešpatė. Te šlovina tave apaštalų choras viešpatė. Šlovė tau viešpatė už apaštalų mums perduota Kristaus kūno ir kraujo pena. Juo gaivinamės ir gyvename. Te šlovina tave apaštalų choras viešpatė. Šlovė tau už apaštalų mums perduota tavo žodžio pena. Jis mums teikia šviesą ir džiaugsmą. Te šlovina tave apaštalų choras viešpatie. Šlovė tau už tavo šventąją bažnyčią, ant apaštalų pastatytą. Ji mus būrė į vieną. Te šlovina tave viešpatie, apaštalų choras. Šlovė tau už apaštalams patikėtus krikšto ir atgailos sakramentus. Jie nuplauna visas mūsų nuodėmes. Te šlovina tave apaštalų choras viešpatie. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Te šlovina tave apaštalų choras viešpatie, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien, ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleis mūsų gundyti, bet gelbėk mums nuo pikto. Visa gali Dieve, neleisk jokioms audroms sukrėsti tavo bažnyčios, kurią esi pastatęs ant tvirtos apaštalų tikėjimo uolos. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžinai į gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.